MP3 atidarimas. Filmuke sužinosite, kaip parsisiųsti failą iš tinklalapio į kompiuterį, kaip atidaryti MP3 failą, naudojant neišmanųjį telefoną Nokia 6300, MP3 grotuvą Philips, išmanųjį Android telefoną Motorola Milestone, skaitytuvą Sony Reader ir planšetinį kompiuterį Apple iPad. Reikalingo failo parsiuntimas iš tinklalapio į kompiuterį. Išsirinkite norimą MP3 failą ir išsaugokite mano dokumentų kataloge. Spauskite norimą failo formatą ir pasirinkite Įrašyti. MP3 failo atidarimas, naudojant neišmanųjį telefoną, pavyzdžiui, Nokia 6300. USB jungties laidu įrenginį sujunkite su kompiuteriu. Atsidarykite kompiuteryje atsiradusi papildomą diską, pavyzdžiui, Nokia 6300. Failą įrašykite į įrenginyje esančią atminties kortelę arba tiesiogiai į įrenginio atmintį. Įrenginyje spauskite skiltį Menu, Menu, Media, Pramogos, Music Player, Muzikinis grotuvas, Options, Parinktis, Music Library, Fonoteka, All Tracks, Visi takeliai. Ir išsirinkite įkeltą failą. Katalogai skiriasi, tai priklauso nuo naudojamo įrenginio. MP3 failo atidarimas naudojant MP3 grotuvą, pavyzdžiui, Philips. USB jungties laidu įrenginį sujunkite su kompiuteriu. Atsidarykite kompiuteryje atsiradusi papildomą diską, pavyzdžiui, Philips. Failą įrašykite į įrenginio atmintį. Įrenginyje spauskite skiltį Menu, Menu, Music, Muzika, All Songs, Visos dainos ir išsirinkite įkeltą failą. Katalogai skiriasi. Tai priklauso nuo naudojamo įrenginio. MP3 failo atidarimas naudojant Android įrenginį, pavyzdžiui, išmanųjį telefoną Motorola Milestone. USB jungties laidu įrenginį sujunkite su kompiuteriu. Atsidarykite kompiuteryje atsiradusi papildomą diską, pavyzdžiui, SD Drive. Failą įrašykite į įrenginyje esančią SD atminties kortelę. Įrenginyje įsijunkite programą Music, muzika ir išsirinkite įkeltą failą. MP3 failo atidarimas naudojant skaitytuvą, pavyzdžiui, Sony Reader. USB jungties laidu įrenginį sujunkite su kompiuteriu. Atsidarykite kompiuteryje atsiradusi papildomą diską Installer for Reader, Reader diegimo programa. Pasirinkite operacinę kompiuterio sistemą. Spauskite Setup e-book library, įdiegti e-book library ir įdiekite programą, vadovaudamiesi įdiegimo instrukcijomis. Atsidarę Sony e-book library programą, failą pele perkelkite į skiltį library, biblioteka, arba įrankių juostoje pasirinkite File,
failas, import files, įkelti failus ir pasirinkite kompiuteryje esantį failą. Į skiltį library, biblioteką, įkeltą failą pele nutempkite į kairėje ekrano dalyje esantį Sony Reader pavadinimą. Šitai failas įkeliamas į skaitytuvą. Įrenginyje spauskite skiltį More, daugiau. Pasirinkite audio, garsiniai failai ir įsijunkite įrenginyje esančią įgarsintą knygą. MP3 failo atidarimas naudojant iOS įrenginį, pavyzdžiui, planšetinį kompiuterį Apple iPad. Parsisiųskite programą iTunes nurodytų adresų. Spauskite Download Now – Parsisiųsti dabar. Atsivėrusiame langelyje spauskite Vykdyti ir įdiekite programą, vadovaudamiesi įdiegimo instrukcijomis. USB jungties laidu įrenginį sujunkite su kompiuteriu. MP3 failą pele nutempkite į programos iTunes skiltį library, biblioteką, arba įrankių juostoje pasirinkite File, failas, Add file to library, pridėti failą prie bibliotekos ir pasirinkite kompiuteryje esantį failą. iTunes programoje pasirinkite su kompiuteriu sujungtą įrenginį. Pasirinkite Music, muziką skilti, pažymėkite Sync Music, sinchronizuoti muziką ir spauskite Apply, vykdyti. Įrenginyje įsijunkite programą iPod. Pasirinkę skiltį Music, muziką, įsijunkite įrenginyje esančią įgarsintą knygą.